taip aš būtent atrodžiau 2015 metais prieš savo pirmąją dviračių kelionę. Es čia nespraidas. Tai šį kartą noriu pakašnekėti apie atsistatymą ir manau apie tai geriausia šnekėti, kai ilgą laiką nesportuoji. Tai man visą laiką tai būna, kai aš išvažiuoju į ilgą kelionę, neturiu jokio fizinio krūvio, organizmas adaptuojasi, atpranta nuo krūvio, subliūkšta, išdžiūsta, praranda mineralus. Ir kiekvienais metais pas mane būna ta pati situacija. Tai radau čia tokį dabar lapelį. Ir užvadintas Paulinas Lojaučius keliautas. Buvo tokio ankstinuką pasidaręs prieš kelionę. Tai ta nuotrauka, kuris matėte, tai buvo iš mano pirmosios kelionės į Norvegiją. Aš palikau Kauną, davažiavau iki Klaipėdos. Tada persikėliau keltu į Švediją. Na ir čia dar pravažiavau nemažą ratą. Plankiau Tomą, vėl grįžau. Tuo metu man buvo 21. Ir po kelionės aš atrodžiau būtent taip. Tai radau vienintelę nuotrauką, kurią buvau pasidaręs iškart po kelionės. Vien iš šypsenos aš jau matau, kad esu žiauriai laimingas, bet, na, kūno masė, jinai nukrito gal, man jei neklystu, ten vos 5 kilogramai. Tada sekantį kelionį kitais metais buvo Slovakija. Mes palikom Kauną su Mindaugu, pravažiavom visą Lenkiją, 1000 kilometrų, pasiekėm Tatrus ir tada vėl grįžome kitų maršrutų. Tai prieš šitą kelionę aš atrodžiau būtent taip, o grįžęs atrodžiau taip. Sakyčiau, irgi visai netrodo, kad subliuškęs buvau, bet žinoma, tas išsekimas visą laiką būna po kelionių, tai sakyčiau, Slovakija gal nebuvo ta pati didžiausia kelionė, kad tie būtų ryškesni pokyčiai vizualiai. Afrika. Biški buvo dar kitaip. Sakyčiau, Afrika buvo didesnis išsekimas. Mes čia atvažiavom su mikriuku, tada mus paleido. Ir tada mes keliavome pusę dykumos, ne tai kad pusę, daugiau negu pusę maršruto dykumą. Po to jau keliavome palei vandenyną. Tai prieš kelionę, tiksliau ne prieš kelionę, o antrą kelionės dieną, tai kažkas buvo činais, aš atrodžiau būtent taip. O kai pasiekėm vandenyną, savo paskutinę nakvynės vietą, aš atrodžiau būtent taip. Tai sakyčiau, Afrikoje buvo gan toksai nemažas išsekimas, na, nėra ko norėti. Nebuvo daug maisto, nes visą maistą principe gabenomės ant dviračio visą mėnesį. Tai tą, ką aš valgiau Skandinavijoje, tai žinokit, ten būdo kiekvieną dieną puota, palyginus, ką mes valgydavome Namibijoje. Pusryčiai 100 gramų grikių, truputį sumėsytę, tada pietus papjausto kumpelio ratukui, tiesiog va, kaip užkanda. Ir sūrio su riešutais sauja. Ir vakarieniai vėl 100 gramų, ar tai ryžiai, ar tai grikiai, ar tai makaronai. Viskas. Tai visas buvo mūsų maistas ir taip visą mėnesį. Dar turėjom biškį tų davinių. Tai buvo tokia integracija kitokio maisto, bet principe labai labai skurdžiai, nes nebuvo kur nusipirkti maisto. Tai todėl aš taip pakankamai gražiai išdžiuvau Afrikoje. Du 18 buvo iš viso kitokie, nes čia įeina viena kelionė ir dar kita kelionė. Aš per du 18 įgyvendinau dvi kelionės
Ir Bali buvo 2 mėnesiai. 2 mėnesiai, Nemunas buvo 1 mėnesis. Tai principe 3 mėnesiai be jokio, ne tai kad fizinis krūvis buvo, bet be jokio sporto. Bet kas šiandien buvo, buvo geras prisižiūrėjimas maisto, nes tiek Bali, tiek Nemuno kelionėje aš gaminausi maistą realiai kiekvieną dieną ir visai neblogai valgiau. Tai prieš Bali aš atrodžiau taip. Ir aš nuskridau į Bali, 2 mėnesius pagyvenau, dar dviračiu apvažiavau visą salą, kur čia nėra daug, tik tais virš 500 km. Tada grįžau rugsėjį į Lietuvą, dar truputį palsėjau, bet nesportavau, nes žinau, kad leisiuosi į Nemuno kelionę, tai tausia, man sportas toks kaip ir beprasmio gaišinimas buvo, nes vis tiek nespėsi atsistatyti. Palsėjau truputį Lietuvoje, susišaudžiau baidarį ir panašiai, ir tada leidausi 975 km Nemuno ir Kuršių mariomis kelionę baidarę. Tai tiek čia normaliai valgiau ir sakyčiau, visai neblogai pasirodžiau po šitų 3 mėnesių. Ir dar taip. Tai ką šitos visos, na ir žinoma, mano pati paskutinė kelionė. Su šitas lankstinukas buvo skirtas tipo mano rėmėjams. Ir čia dar čia nėra updeitintas užbombintų, tai jeigu dar taip galima pratesti. Ten nuvažiavau, čia persikėliau į Angliją, čia grįžau, tada taip, tada Liuksemburgas, taip, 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 ir taip, žodžiu. Dar tokį ratuką pravažiavau, ir tada dar pravažiavau, nu čia žodžiu, viską pravažiavau. Tai ką šitas visas kelionės turi bendro? Tai parodysiu, ką turi bendro. Kad visą laiką, kai grįžtu iš kelionių, aš pradedu aukti, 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 prasideda kelionė, aš pradedu kristi, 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 baigėsi kelionė, aš vėl pradedu aukti, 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 kartais aš mažiau užaugu, po to vėl kelionė prasideda, aš vėl pradedu kristi, kartais mažiau ir nukrentu. Po to vėl atsistatau, kartais pavyksta daugiau atsistatyti ir taip gaunasi pas mane užburtas ratas. Visą laiką užburtas ratas, kada aš galiu pakilti į aukščiausią savo stadiją ir kada aš pasiekiu dugną. Tai yra principė dažniausiai kelionės pabaiga. Ir šitas va momentas, nežinau kaip įvardinti, augimas, tai draugai labai dažnai manęs klausia, sako, Auri, tau neatsibosta kiekvieną kartą vėl pradėti iš naujo viską, tai prasme, visi atstatymai, visi papildai, kūnas išsekęs, vėl kaip šviežias vaikas atėjęs į salę. Ir aš taip, pradžiai buvo biški gaila, kad taip va, viskas vyksta, bet dabar pastaruoju, jau porą metų aš kažkaip džiaugiuosi, net Mamontovas yra gerai pasakęs, esi laimingas tol, kol turi pirmus kartus. Tai kai tu po sporto, tarsime, po kelionės grįžti į sporto salę, tai atrodo, kad tu vėl, o viskas nauja, nauji svoriai, ne tai kad nauji, bet tie patys senieji svoriai, kuriuos anksčiau taip lengvai keldavo ir dabar vėl tai atrodo neįveikiami. Tai tas progresas vėl nuo nulio iki aukštumos savo piko, tai būna visai įdomus, nes žiūri, kaip progresuoji ir ką aš išsiaiškinu per po tų visų kelionių apie savo organizmą ir manau kitų organizmai taip pat labai panašiai veikia, tai kalba eina apie raumenų atmintį. Nes aš kai dabar pažiūriu savo nuotraukas, kaip aš atrodau prieš, kaip po ir po to vėl kaip tu žaugu, tai aš labai labai 100%, 110% tikiu į raumenų atmintį. Jeigu tu daug metų jį sportavai, tą raumenį kočiojai, pumpavai ir žodžiu išgyvenai daug su juo ir va apturi ir va tokią bum drastišką kelionę, kur visą subliūkšti ir tau vėl reikia su išdžiūvusiu kūnu pradėti kilti,
savo tiek rezultatais, svorio augimu, fiziniu pasirengimu ir kitais dalykais. Aš labai tikiu, kad raumuo turi tą atmintį ir jisai supranta, kokį skrūvį vėl iš naujo gauna ir jį būna lengviau užpumpuoti, jį vėl lengviau būna atstatyti. Tai principio po Norvegijos kelionės, sakau, buvo vos keli kilogramai nukritę, po Slovakijos irgi keli, po Afrikos gal truputį daugiau, 3-4 kilogramai, bet niekad nebuvo dideli skaičiai. Augimas man visą laiką būdavo tikslas pasiekti 100 kilogramų, bet turint omeny, kad aš esu tik tais 1,75 m, tai man 100 kilogramų, tai nuo ūgio plus 25 kilogramai yra pakankamai kosminiai skaičiai. Ir turint omeny, kad man neišeina ilgą laiką sportuoti sporto salėje, tas vyksta viskas iki kitos kelionės, o aš kažkaip kelionės susiplanavęs, kad bent vieną kartą į metus pakeliauti, galima galint sakyti ne į metus, o į sezoną, jo tik paskutinis sezonas gavosi, kad daugiau keliavimo negu sporto. Tai kai visą sezoną tiek atkeliauji, žinoma, kūnas subliūkšta ir aš niekad nerekomenduoju ir kitiems skubėti labai stipriai atsistatyti, nes tu kai išsenki visas, nes ne tik kad tavo kūnas negauna pastovaus krūvio, poliusio, bet jis negauna ir mineralų, vitaminų, tai čia turiu pilną. Dabar tam asme, aš turiu tiek daug visokių vitaminų ir dovanų, kad nu, jie visi principe, nu, kaip ir kiekvienam turbūt saugusiam žmogui skirti po vieną kartą į dieną, nu, vidutinio svorio žmonėm ir panašiai. Tai aš realiai iš tų visų vitaminų tiesiog susidedu į saują, 5-6 tabletės įkalu ir dar vakare įkalu. Tai žodžiu, gal kalu 2 porciją. Bet tai čia sakau, šitie tai manau nieko rimto. Ką kalbu, neskubėjate su atsistatymu, tai sakyčiau gal su tais papildais, ten proteinas, gaineris, BCA, amino rūgštis, kretinas, nes ir šiaip su mityba, nes tu kai grįžti po kelionės, ilgos kelionės, nu gerai, tarkim, kad ir ne tokios kelionės, tarkim, Turkija, ne, ten pragulėti pležė 2 savaites, tai vis tiek jūs kūnas negauna krūvio, jisai bliūkšta. Neaišku, ką jūs veikia Turkijai, bet nežinau, niekad nesu. Ai, buvau kartu Turkijai, bet ne ant paplūdimio. Tai geriau kūnui leisti po truputį įsivažiuoti. Tai ką aš stengiuosi bent daryti Lietuvoje, dažniausiai po kelionio, tai pradėti tiesiog švariai valgyti. Kelionėse aš valgau beleką, Lietuvoje grįžęs valgau švarų maistą, nes tavo kūnas realiai kaip kempinė. Tu kai būni kelionį visas tiesiog išsispaudi, išleidi viską ir grįžti į Lietuvą toks sudžiuvęs ir kaip kempininai pradeda viską gerti. Ir todėl tas augimas, progresas būna pakankamai žaibiškas. Tai jeigu tu to proceso pradedi valgyti prastą maistą, tai jisai labai greitai viskas surenka tą prastą maistą ir prasideda kaupimais ant to viso kūno ir tos energetinės vertės tu negauni tokios, kokios tau reikia po kelionės. Todėl aš visą laiką po kelionės švarus maistas, bet dar jokio fizinio krūvio, nes jisai dar tau nepasiruošęs. Pradžiui pripratini skrandį, o truputį pradedi gerti papildus ir tada ten 2-3 savaitės, kada jau atsipalaiduoja visas kūnas, jisai vėl gali pradėti gauti normalų poilsį, normalų sportą, su atsistatymais, su papildais, su geru miegu. Ir tada jau galima įsivažiuoti į papildus, į stabilų sportą ir taip po truputį. Dabar salės stengiuosi vis tiek, ten realiai viską sudvigubinau. Visus svorius, nesudvigubinau, dvigubai sumažinau visus svorius, nes tu nenori persiplėšti. Persiplėšimas irgi nieko gero. Nes tavo raumenys nėra aukščiausiai stadijoje, kai kažkada buvo. Jie būna žemiausiai stadijoje. Tai jeigu tu tokiai stadijoje duodi tokį krūvį, tai traumos tikimybė labai labai didelė. Tas progresas, jisai yra pradžiai greitas, po to vėl aplėtėja.
Na ir taip turbūt visą laiką. Aš kai 2015 pradėjau sportuoti sporto salėje, aš per metus priaugau 10 ar 15 kg. Tai yra kosminiai skaičiai. Ir daug kas netikėjo, sakė, su chemija varai, bet ne, aš nevariau su chemija, tiesiog mano kūnas buvo žiauriai išdirbtas ir buvo labai nepripratęs prie tokio naujo krūvio kaip sporto salė. Pas mane visą laiką buvo dinamika, judėjimas, reakcija, karate. Ir kai atėjau į sporto salę, tai vėl visi krūviai, štangos, sulėtėjimas ir tas davė naują impulsą augti svoriui, mityba žymiai didesnė, pradėjo kalorijos kauptis ir aš išdirbdavau tas visą salėje, nebuvo pas mane riebalinės masės, gal tiesiog daugiau skysčių prisikaupė ir panašiai. Tai aš sakau, per metus ten 10-15 kg priaugau, bet tuo viskas principiai ir pasibaigė. Antri metai, treti metai tiesiog taip palaipsniui po truputį augau, išdirbinėjau tą raumenį. Tai va, kai ateina kelionės momentas, mano raumuo būna geriausiai išdirbtas, bet aš labai tikiu, kad jinai turi atmintį ir per tą kelionę visas kad ir tas raumuo tiesiog trykšta, jisai vėl nori prisipildyti, tai va, tiesiog man dabar šiuo metu užtenka geros mitybos, daug vandens, mineralų, vitaminų geriu ir truputis į sporto salį ir aš jau matau, kaip ta prasme man raumenis auga vėl grįžti į mano senąją formą. Tik aš manau, po šitos kelionės, kadangi jinai buvo lygiausia pas mane, pusę metų, daugiau negu pusę metų, jeigu kas nežino, pusę metų keliavau, tai tas gal atsistatymas truputį užtruks ilgiau. Čia parašyta. Kelionės trukmė 3 mėnesiai su žvaigždutė. 9000 km. Kamola, 9000 km per 3 mėnesius nuvažiuot, mėnesį po 3000 kilų. Nu, tokiu atveju, nu, tarpasme, su 30 kg gal tas ir manoma, ir nemontuojant vlogų kelionės metu. Tai, manau, gal tas ir manoma. Bet ir tai turbūt ne Skandinavijai, o tiesiog Europoje, čia nais pasimalti aplinkui, kur nėra kalnų. Jo, buvau optimistas. Kelionį tapau realistu. Tiesiog gerai vyko. Nu ką čia aš dar prašiau? Ai, 4000 eurų finansinė bendros sumoj parama. Nu jo, aš 4000 man būtų užtekę 3 mėnesiam, bet aš keliavau 6 mėnesius, todėl išleidau 7200 eurų. Plius minus. Nu, žinoma, brangiausias pirkinys buvo kompiuteris. Tai toks moralas. Kelionėje galite drožti savo kūną, bet kai grįžtat namo, prašau, duokite jam poilsio. Iki, bičiuliai!